Labas rytas, brangieji, labą dieną, brangieji. Na, kaip ir rytas po 11:15, šiandiena yra šeštadienis. Aš galvojau nefilmuoti, pasiimti laisvą dieną. Bet mus pakvietė su Ryanu į gimtadienį, tai aš galvojau, kodėlgi ne, pafilmuosiu, nu ir gale gimtadienio papasakosiu, kaip buvo. Aš atsikėliau apie 6 valandą ryto su Ryanu, mes išvažiavome išgerti kavos 8 ryto, grįžome namo apie 10. Na ir po to paguldžiau Ryaną miegoti. Jis užmigo 10:30, dabar yra po 11:15, tikriausiai kelsis už gerų pusvalandžių. O Simonas yra išvažiavęs su Barkliu į veterinariją, kadangi Barkliui reikia kaip tablečių dėl širdies, nes jos pasibaigė, na ir turi jas vėl išrašyti. Glorija labai pergyvena, matote, jinai vargšelį vaikščiojo, nežino, kas darosi, nežino, kur Barklis yra. Na, vaikas miega, o aš grindis plaunu. Ir po to aš eisiu daryti valgyti, vaikas pavalgys pietus ir mes vėl išvažiuosime. Nežinau, ar aš jums esu minėjusi ar ne, bet kiekvieną šeštadienį yra mūsų ir Ryano diena. Vadinasi, kad mes dviesi leidžiame laiką be Simono. Kartais, jeigu kažkas pakviečia kur nors į gimtadienį, tada iškeliaujame, o šiaip tai bandome važiuoti į prekybos centrus, kuriuose yra žaidimų kambariai. Ir tada aš noriu, kad jisai gerai išsilakstytų, mes kamuolį spardome, praleidžiame sūnaus ir mamos dieną, o sekmadieniais visuomet visa šeima. Bandome taip pat šuniukus pasiimti, gal važiuoti prie jūros, gal pasivaikščioti kažkur. Dabar yra labai gražus oras, gražus orai Tailande, nėra per karšta. Kodėl? Ateik, ateik. Mamytė valgyti daro. Matau aš tave, labas. Sėdi. Mamytė valgyti daro, vaikelį išsijuosus, o po to mes jau keliausime. Vaikas mano sėdi ant laiptų. Nenori kalbėti lietuviškai. Nu, bet kam aš mama, ar jisai man tėvas, ar aš jam mama. Kaip kalbėsiu, taip ir kalbės. Reikia man būti stipresniai ir neleisti, kad ant galvos liptų. Nu, man ant galvos nelipa. Kartais bandau, bet... Taip, mano mažutė, ateik, ateik. Ateik, mažutė, ateik. Aš verdu valgyti, Ryanai. Glorija labai pergyvena, nes Barklių nėra. Labai patinka, kad aš šoku. Mano mažiukas, mano pupuliukas, mano mažiukas. Susigėdinu. Nu, pašokam. Viens, du... Viens, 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 du. Mano mažiukas, mano pupuliukas. Viens, du, viens, du. Mano mažiukas, mano pupuliukas. Viens, viens, du, viens, du. Mano mažiukas, mano mažiukas, mano pupuliukas. Nu, pavalgom, ką mes... Wow. Labai, labai skanu. Gerai. Mano mažiukas, mano mažiukas, mano pupuliukas. Patinka? Šeimyną, mes atėjome į prekybos centrą, pasikeitė planai, neėjome į gimtadienį, papasakosiu vėliau kodėl. Nu, žinokit, nieko nėra ką papasakot, labai norėjau praleisti dieną tik tai su Ryanu, visiškai be nieko. Kodėl? Labai pasilgau, aš esu savanaudė šiandieną, noriu turėti sūnų tik tai su savimi. O jisai žaidžia, na, o aš mėgaujuosi tuo, kad jisai džiaugiasi. Labai labai garsu, nežinau ar girdite ar ne, pakalbėsime. Vėliau.
vargšų iš širdies. Kur važiuoja? Noriu į Prienus, į kaimą, taip pat noriu kokį nors, kad mane nusivežtų. Labai norėčiau vieniški. Taip, vieniniai, pavasariniai, pavasariniai obuoliai. Vieniniai obuoliai? Kažkaip taip vadinasi. Kaip norėčiau, vajezu.